Labą vakarą. Na tai ką, įdomios rungtynės visai. Manau, pirma rungtynio pusė tokia buvo, kaip pasakyt, pirmas 15 minučių gynyboje labai prastai atrodėm, o po to jau antroji pusė jau kaip reikalai ir susitvarkė. Tai manau, kad vat, tas ir buvo toks kaip ir pagrindinis dalykas, kaip ir treneris minėjo, kaip ir manau visi žaidėjai supranta, kad pirma pusė gynyboje prastai atrodėm, labai leidom, nu kaip pasakyti, jų žaidėjom pasijaus laisvai žaisti, tai vat, tokios ir mintis, aišku, antroji pusė tikrai solidžiai atrodėm gynybai, polime, tai vat, tiek apie rungtynės. Klausimai iš fanų namuose. Rokai, kaip savijauta po lygų? Nu, šiaip, nežinau, sekmadienį dar buvo truputį sudėtinga LKL rungtynėse, bet dabar nežinau jau, visai kaip ir gerai jaučiuosi, tai tikiuosi dar tą sveikatą dar pagerės ir žiūrėsim toliau. Kaip gali pakomentuoti dėjimo situaciją? Nu, kaip galiu pakomentuoti, nu, šiuo atveju ne kokia idėja buvo, manau. Galėjau paprastai užsibaigti ir gal net varžovo pražangą išprovokuoti. Nu, bet, nu, nežinau, kaip kažkaip man tas tuo momentu greitojo atakui pamačiau, kad nieko nėra. Pagalvojau, gal reikia pagaliau Eurolygoje sudėjimo atsidaryti, bet, nu, kaip, teks palaukti biškį to dėjimo. Rokai, nerungtynavai keliuose pastaruosiuose turuose, kur ir komandos gynyba kiek šlubavo. Ar šiuose rungtynėse, vertinant bendrą komandos pasirodymą ginantis, tu matei tos žingsnius į priekį ir kokybiškus žingsnius į priekį? Na, šiaip tikrai. Gynyboje atrodėm solidžiau, apar to, kad prasileidom 87 taškus, man atrodo. Bet nu, manau, viskas dėl pirmos pusės, nes antroji pusėje, aišku, gavom rungtynių gale tikrai sudėtingų metimų, bet nu, gynyboje vaizdas tikrai buvo solidesnis, ko ir treneris prašė iš visų žaidėjų, tai manau, kad, aišku, negaliu sakyti, kad ta gynyba superinė, bet, nu, kaip pasakyti, rungtynės nulėmė, manau, ne ta mūsų prasta gynyba, o nu, patys suprantat, CSKA žaidėjų meistriškumas individualus. Kalbant apie tą meistriškumą, kaip stabdyti tą vadinamąją Maiko Džeimso go-to move, kaip uždengti tokius metimus, kuriais jis baudė Žalgirį? Nu, čia, nežinau, labai sudėtingas klausimas, nes prieitą met irgi Maskvoj. Paskutinę ataką tokį pat metimą gavom nuo jo, kai kairę stebeką padarė ir metė tritaškį. Tai nežinau, nu, kaip pasakyti, Eurolyga stipri lyga, skautingas, viskas, treneriai aukščiausia lygia, bet nu vis kaip neišskautina tą Džeimsą, taip neišskautina, tai nežinau, nu labai sudėtinga, nes jis šiaip, nu, kaip žinot, vienas prieš vieną, tai nu jis viską gali daryti ir veržtis ir tą stebeką daryti ir po driblingų sustojęs mes vidutinį, tai net nežinau, nu reikėjo gal rungtynių gale, nežinau, vienas prieš vieną kažkaip tai susitelkti ties, nežinau, pagalbam, tiesiog žaidžiant vienas prieš vieną, nes nedaugumą kartų, bet jis ir žaidė ir prieš mažiukus, ir prieš didelius, tai galėjom kažką tai kažkokią tai alternatyvą surasti, nu, bet kaip pasakyti. Nelabai kažkaip ir buvom, nelabai to ir tikėjomės, nes pagal planą ne tas buvo, kad jis tai pradės mūsų žudyti, bet nu, gavosi mum į neigiamą pusę. Ko gero, pirmą kartą karjeroje teko tiek žaisti prieš Maiką Džeimsą, prieš Vilą Klaiburną. Ką, pavyzdžiui, po tokių rungtynių tu pasiėmi, kokias pamokas išsineši iš tokių patirčių? Nu, net nežinau. Šiaip tokia, kaip pasakyti, ir rungtynių metu, ir po rungtynių labai tokia ramybė nuo jų taip jaučiasi. Tai nežinau, tas toks užtikrintumas, viskas, ta aikštelė atrodo, jie taip kaip ir nepilna jėga žaidžia, bet viską daro taip labai užtikrintai, tai
nežinau, va, tokie dalykai ir parodo, kad jie yra aukščiausio lygio krepšininkai. Žaidžia geriausią krepšinį ir vienoje geriausių komandų Europoje. Tai manau, kad vat, tas ir paliko tą didžiausią žavesį, kad jie taip labai viską užtikrinta ir atrodo, kad pernelyg nepersistengintis. Bet, nu, Jamesas 27 metė, man atrodo, Klaiburnas dabar nežinau, bet irgi jau ten, nu, jie nesistengdami, atrodo, tiek sumeta taškų, tiek naudos padaro komandai. Nu, tai, vat, manau, tas labiausiai ir sužavėjo. Liktai Rokai, jau po dvikovos atrodo, kad vis dar gyvenai tą ataką, kuri baigėsi klaida ten likus 20 sekundžių. Ar gali papasakot apie planą, koks ten buvo planas po taimauto, kaip reikėjo sužaisti? Tai darėm derinį, kuris visai neblogai pavyko pirmoj pusėj, kur Augustinas Rubitas yra prieš aukštesnį varžovą ir mes žaidžiam pick and roll ir tikimės jo pick and popo ant vidutinio, bet kaip matėt, jie viską keitė. Ir, nu, nežinau, jis žaidė vienas prieš vieną nugarą, mūsų taisyklės yra, kad reikia įkirst, aš pakirtau. Taip gavosi, nu, aišku, čia viskas ne pagal planą, bet tas kamuolys man nukrito po krepšiu ir, nu, aišku, dabar galim sakyt, kad reikėjo arba mest, arba pašokdint, nes šengelėje tikrai būtų šokęs ant manęs ir išprovokavęs baudą. Bet dabar sunku yra labai pasakyti, nes, nu, man tuo momentu atrodė, kad jis ant mane šoks, o ja, pamačiau Paulių Jankūną pakrepšį ir galvojau, jį pasieks kamuolys, bet aišku, ten žaidėjų buvo per daug ir tokia klaida, nesvarbu, kas tai esi, nu, nežinau. Man asmeniškai tai labai skaudi klaida, kuri, kaip pasakyti, atitolino nuo pergalės, tai, nu, nežinau, biški liūdna tikrai. Sivet, lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.